Laidą pristato Medicinos diagnostikos ir gydymo centras. Atidumas gydo. Laidą pristato žemų kainų parduotuvė visai šeimai. Asorti.lt. Prieš porą mėnesių kalbėjome apie darželinuko krepšelius. Šiandieną kelias minutės skirsime neformalaus ugdymo krepšeliui. Girdėjote apie tokį? Jei ne, bus naudinga išgirsti. Nepaslaptis, kad ne visi vaikai save realizuoja ir atranda mokykloje. Jiems reikia papildomos veiklos, jog įgytų specialių ateityje tarnausiančių gebėjimų. Tačiau neretai būna taip, kad tėvai neišgali savo atžalos leisti į vieną ar kitą neformalaus švietimo įstaigą. Tad jau prieš kelerius metus pradėtas projektas, kuriuo siekiama pasirenkamajame ugdyme įdiegti mokinio krepšelio principą – pinigai paskui vaiką. Finansavimo pati schema yra pakankamai paprasta. Tai yra tvirtas apsisprendimas valstybės, kad reikia skirti papildomą finansavimą ir galimybę sudaryti kiekvienam vaikui rinktis jo šeimos poreikius tenkinantį švietimą neformalui. Ir tai yra tam tikra dotacija 100 litų mėnesiui. Yra numatyta galimybė, kad vaikas po pusės metų galės pakeisti būrelį ir pinigus persinešti į kitą. Tačiau ne visos pasirenkamojo ugdymo įstaigos gaus finansavimą. Būtina sąlyga, kad galėtum pretenduoti gauti neformalio švietimo krepšelį įstaigą, bus akredituota programa. Ką reiškia akredituota, reiškia atitinkanti tam tikrus reikalavimus, kurie bus aiškiai nustatyti ir tie reikalavimai bus tam tikras pagrindas kokybė užtikrinti, kad bet koks laisvalaikis netaptų pagrindu vėlgi pretenduoti į tuos 100 litų. Visiškai tokios veiklos, kurios tik tai pačios dėl savęs yra vykdomos, jos negalės pretenduoti į krepšelį. Krepšelis atveria galimybės kurtis naujoms institucijos, naujiems ugdytojams, kurie pateiks didesnę pasiūlą. Tai reiškia, kad didesnis procentas Lietuvos vaikų ir jaunimo galės gauti neformalaus ugdymo pasiūlą. Į krepšelius pretenduos ne tik didesnės sporto ar muzikos mokyklos, kurios jau ir dabar yra remiamos valstybės, bet ir mažos įstaigos. Tik kaip sakė ministro patarėjas, jos turės atitikti reikalavimus. Labai svarbus yra tėvų dalyvavimas ir tikrai didelį dėmesį planuojam ir bandomajam projekte, kuris jau neužilgo prasidės skirti tėvų švietimui ir tėvų samoningam sprendimo prieimimui. Nes manom, kad tai yra būtina sąlyga iš tiesų, kad tėvai padėtų vaikui pasirinkti tinkamą veiklą, o taip pat ir užtikrintų tam tikrą ir kontrolę kokybės, kad jie domėtųsi, kaip vaikui sekasi. Visos tos programos bus elektroniniai duomenų bazė ir tai yra vartotojas galės pasirinkti matydamas ir programas, ir vadovus, ką jis nori gauti, kur jis nori eiti ir tikrai bus sistema, kuri leis identifikuoti tiek vaikams, tiek tėvams ir būrelio vadovus, ir kas teikia paslaugas, ką jie gauna, ką jie gaus. Tai irgi dalykas, kuris leis informuoti daugiau visuomenę. Bandomasis projekto laikotarpis prasideda jau šią vasarą 4 darbo grupės atrinktose savivaldybėse. O nuo 2012 metų pabaigos planuojama visoje Lietuvoje įdiegti neformalaus ugdymo krepšelio principą. Tai lieka tikėtis, kad nebus nemalonių netikėtumų, kad ši graži idėja taip ir liks tik vizija. Turime preliminarų pritarimą ir šitą savo idėją jau esam gerai aptarę ministerijoje ir su vyriausybės. Taip pat atstovais esame aptarę ir visi mato, kad tai yra tikrai labai svarbi švietimo dalis, kuris šiuo metu yra pakankamai apleista ir tai yra ryštingas sprendimas keisti, gerinti situaciją ir todėl lėšų tam bus skirta. Neformalo švietimo krepšelio principas – tai rimta investicija, kuri neabejojama, kad duotų didelę gražą ateityje.